Sveiki, jūsų ekranuose ir vėl laida Mamų virtuvė ir vėl tradiciškai esame parduotuvėje Norfa, į kurią važiuojame visuomet susipirkti mums reikiamų produktų, tačiau ne tik žiūrėdami mūsų laidą jūs galite prisižiūrėti ir išmokti įvairiausių skanybių pasigaminti. Jeigu jums norisi vasarą pasikviesti savo draugus, bičiulius ar artimuosius, pagrilinti kur nors kieme ir norisi skanios mėsos, važiuokite parduotuvę Norfa, nes čia jie tikrai visuomet yra šviežia, čia jie atvyksta vos per 2 valandas iš Rivonos mėsinių, būna įvairiausiai, kaip tik tai jums reikia paruošta, tad tikrai rasite mėsos šinais ir įvairioms jums reikiamoms progoms ir žinoma įvairiais kiekiais. Kągi viskas, prekės jau mano maiše, tad keliamės į Delfi TV studiją. Na kągi, ir tradiciškai iš parduotuvės Norfa teleportuojamės dabar į Delfi TV virtuvę ir aš turbūt kiekvieną kartą savo laidą pradėdama sakau, kad labai džiaugiuosi turėdama tokią nuostabią mamą šalia ir tikrai šiandien yra neišimtis, nes šalia manęs stovi moteris tikrai gražiausių vardų pasaulyje, Eglė. Ir Eglė yra ne šiaip savo mama. Eglė yra, sakė, 20 vaikų mama, ar ne? Kol kas. Kol kas. Taip, reikia sakyti kol kas visada. Taip, kol kas Eglė yra 20 vaikų mama ir ji yra tikrai nuostabi moteris, įkvepianti moteris. Aš labai nemažai mokausi iš to, ką daro Eglė, ką kalba Eglė, man iš tikrųjų labai kažkaip atliepia visą tai, ką aš pati jaučiau gindama savo 2 vaikus, ne 20. Bet labai džiaugiuosi, kad esi šiandien čia ir beprotiškai laukiu pokalbio ir nežinau, kaip man dabar susidėlioti visus klausimus, kurie yra mano galvoje, nes aš jau turiu labai labai daug. Bet pirmas klausimas, ką gaminam? Labas, reikia sakyti, ar ne? Dabar, gaminsime mėsos kukulaičius, greitus, orkaitėje, kurie nesuvalgo pusę dienos pagaminti dideliai kompanijai skanų maistą. Mhm. Tai yra patiekalas, kurį tavo būrys vaikų mėgsta valgyti. Taip. Taip, ji mums padovanojo draugė, kadangi aš nesu ta tokia mama, kuri ten kaifuoja virtuvėje, būrė ir ten man tiesiog reikia pagaminti maistą dideliam būriu žmonių, kad jie išgyventų ir kad jie būtų sotus ir laimingi, jau labiau čia paaugliai. Tai šiaip receptas labai paprastas, tiesiog reikia pagaminti faršą. Ir sumesti orkaitę ir kol kepa kukulaičiai, gaminsim padažą, užpilsim ir viskas ir galim bėgti okay. Iš virtuvės. Tai į faršą pilu šiek tiek sūrio. Tokio dar nemačiau. Tiesiog šiek tiek sūrio, tada džiuvėsėliai. Mhm. Kad paminksim, džiuvėsėlis irgi visą tada tiesiog vandens, šiek tiek, kad džiuvėsėliai išbrinktų, mhm. Šiek tiek palauksim. Druska, pipirai ir česnakas. Va čia česnakas. Tai. Tiesiog skanų faršą pasidarom. Taip, taip. Labai svarbu, kad būtų minkštas, tai bus minkštas nuo minkštas, tų visų džiuvėsėlių. Taip, nuo džiuvėsėlių minkštas šiek tiek. Turbūt daug kartų esi girdėjus tą klausimą, bet man yra tikrai labai įdomu, nuo ko viskas prasidėjo, nes aš žinau, man kažkaip labai žavi yra istorija, jau nepamenu, kur gal kada pati socialiniuose tinkluose dalinaisi, judvėjų su Rimvidu istorija, prasidėjusi gražių nuotykių ir besitęsianti iki šiol. Judu susipažinote tranzuodami, taip. Ar ne? Vienas automobilis, aš sustabdžiau jį Vilniuje, o jisai stabdė Degučiuose, tai yra už 150 beveik kilometrų. Ir tiesiog 140 km. Aha. Ir tiesiog žmogus paėmė mane ir paskui sustojo paimti jo. Jisai surinko mus vieną automobilį. Ir po kelių dienų, čia man buvo 18, aš turėjau pirmą darbą Salake, toks mažas gražus miestelis. Ir jisai Rimvidas iš Salakonas yra iš ten. Ir mes susipažinom bare. Aš pradėjau dirbti ir jisai tiesiog po treniruotės užėjo išgerti ten kapučino. Ir gau, sakau, tu man kažkoks matytas. Sako, mes tranzavom kartu.
Taip, po 6 savaičių nunešėm pareiškimus, mes čia taip ilgai. Ilgai nelaukėt. Bet visa ta graži jūsų, visas tas gražus bendras gyvenimo kelias, jai toliau tikrai gražiai eina. Mes planavom labai didelę šeimą. Labai pavyko, didelę. Taip, bet tai turėjo būti 2 biologiniai vaikai ir 1 vaikas iš vaikų namų. Čia toks buvo planas. Aha. Ir sakiau, man žiauriai svarbu, kad mes augintumėm ir globotumėm ir ne biologinį vaiką ir jis sakė taip. Ir paskui tiesiog nesuvaldėm procesą. Gerai, o tai tas pirmas vaikas, ar jis buvo, nežinau, toks, kokį planavote priimti į savo šeimą? Koks tai buvo vaikas, koks tai buvo sprendimas? Dabar įsivaizduoju, kad pas mus yra 2 vaikai buvo planuoti, 2 vaikai iš 20, visi kiti netičiukai. Taip. Tai pirmi 2 biologiniai buvo netičiukai. Ir tada jau 3 biologinis buvo planuotas, jau taip labai jau planavom, aš net folio rūgštį geriau pastoti, žinau, kad tai bus kaip nors vasaros gale, tai reikia čia taip vitaminus gerti, jau taip labai sąmoningai. Ir tada likus mėnesių iki gimdymo įkrito į širdį ir į gyvenimą 8 metų berniukas. Bet tada tas berniukas turėjo brolį sesę vaikų namuose, tada čia mūsų pirmasis 6-tukas, jie ir vadina savo seną 6-tukas, tai va, paskutinis vaikas to pirmojo 6-tuko jau 18 metų jam. Tai yra tas, kuris ką tik gimė. Ir paskui tiesiog, aš galvoju, kad čia buvo labai paprasta, nes mes atvėrėm širdis ir namų duris ir jie tiesiog ateidavo. Nes viena, kai tie užaugo pirmasis 6-tukas, mes nusprendėm, kad su Vaitkevičiu mes dar tokie visi faini, gal dar kokią mažą mergytę užaugintim tą, ko planuotą. Ir mergaitė atėjo? Mergaitė atėjo, bet jūs atėjo 2. Viena ta maža, o kitai buvo jau 10. Paskui nepraėjus ne metų iš lūžusios globos priėmė mergaitę, sužinom, kad jinai turi 4 paauglius brolius sesės vaikų namuose, tai reikėjo tiesiog jų kur šeimina tam, kad juos paimti, nes jie turi aukti kartu, tai. Nes jeigu neteko jau biologinės šeimos, tėčio, mamos, jie negali dar ir tarpusavį būti išdraskyti. Tai va taip, taip jie tiesiog visi ir atėjo, po truputį. Tai va, paskutinis vaikas gruodžio pradžioje, naujokėlis mūsų. O kaip, pavyzdžiui, tą ryšį kurti pavyksta su vaikais, nes labai sunku, aišku, man įsivaizduoti, bet atrodo, kad vaikai turbūt ir tokio gal ir išgašio pilni, vis tiek jie yra naujuose namuose, naujoje erdvėje. Ir kaip tą ryšį kurti su va, tais atėjusiais vaikais? Be abejo, vis tiek vaikas ateina į globą po didelės netekties, po didelių tragedijų. Ir tai yra ir smurtas, ir tėvelių netektis, ir nu, daug dalykų, kurie tikrai sužaloja ir tikrai ilgai skauda. O nežinau, turbūt tas ryšio kūrimas yra tiesiog per pažinti, kaip mes suaugę, ar ne, susitinkam, susipažįstam, man rūpi, kuo tu gyveni, man rūpi, kaip tu jauties, ir tiesiog lėtai, neskubant, nes labai skirtingai. Kartais būna čia toksai žaibas ir labai paprasta, nu tiesiog energetika kažkokia sutampa. Taip. O kartais būna porą metų tu kažkaip dirbi iš esmės su savo vidiniais baubais, kurie tau, tarkim, vaiko elgesys iššaukė kažkokias mano patirtis, kažkokias vaikystės trauminės ar dar kažkas, nes nu, visi turim tų skauduliukų, ar ne? Ir kartais labai gerai vaikai juos apnuogina. Tai tiesiog per tą laiką, neskubant ir neišsikeliant savo kažkokio iššūkio, kad būtinai turi sukurti ryšį, mes tiesiog gyvenam kartu. Ir kadangi vaikai dažniausiai ateina po vieną, arba jeigu, pavyzdžiui, didesnė šeima, tai va, daugiausiai buvo, kad 5 vienu metu, o šiaip dažniausiai 1-2 būna, tai jau būna tokia susisigavusi namuose atmosfera ir atėjęs naujas, jisai taip kažkaip švelniai įsivažiuot. Bet o kaip, pavyzdžiui, tavo biologiniai vaikai, nes nežinau, kaip kitaip pavadinti, kaip jie priėmė visą tą būrį savo brolių sesų, turbūt ir taip galima vadinti, ar ne? Mažiukas, tai šis nesu, nu kaip mažiukas, tas, kuris ką tik gimęs gavo tą kitokią šeimą, tai jis net neįsivaizduoja iš tikrųjų kitokio gyvenimo, nes jis neturi kitos patirties. Jisai žino, kad didelis būrys žmonių ir jie vis ateina, bet jisai toksai fainuolis, jis toksai pas mus atsijungęs, tai ten tokius mėtojo kelius, čia sako, čia mano sesė nauja, ar šiaip pas kažką jis čia ateina, tas maždaug ir dantį vis traukia. tai kažkaip jam buvo visiškai paprasta, vyresni vaikai irgi buvo tuo metu 6-8 metų, atėjo jų amžiaus vaikas, nu draugas, paskui aišku, buvo ten visokios trinties, kas yra visiškai normalu ir tada, nežinau, bet aš galvoju, kaip ir šeimoje gimstant naujam vaikui, tu tiesiog paruoši
Būna ta pradžia galbūt jautresnė, iš pradžių euforija būna labai faina, paskui jautresni momentai būna. Galų gale visi vaikai ateina su skirtingom patirtim ir skirtingu tom elgesio išraiška savo vidinio to pasaulio. Tai, tai kartais, bet kažkaip tai jie visi, aš galvoju, kad, nes negaliu sakyti apie bloginius vaikus, nes jeigu jau šeima yra ir dabar ateina naujokas, tai visi jie, taip, visi, nu, pas visus ateina svetimas, nu, pirmom dienom, ar ne? Taip. Yra tas laikas toksai, kur tu turi susipažinti, tu turi pajausti, aš iš jūs, nu, kaip dažniausiai mamos vaikais, aš 5 sekundės prieš jau žinau, ką jisai darys. Nu, dažniausiai nebūna staigmenų, bet tam reikia gerai pažinti žmogų ir pradėti jausti, nes kaip jisai pasilgs tam tikrose situacijose. Tai. Mane vat labai žavi tavo tas požiūris į vaikų auginimą, remiantis būtent santykiu. Ne? Svarbiausia yra kurti santykį. Visas tas tvarka ir visi kiti, nežinau, reikalavimai, visi dalykai, jie kažkaip gali ateiti, bet svarbiausia yra išlaikyti tvirtą santykį su vaikais. Aš manau, kad tikrai tai yra svarbiausia ir tai geriausiai veikia. Taip geriausia, nes iš tikrųjų, čia yra naivu tikėti, kad mes, mamos, galime sukontroliuoti vaikų, tai kaip jie mokosi, kaip jie elgiasi, kaip jie kalba, kaip jie susitvarko kambarį. Labai norėtųsi, bet nu ne, taip nebūna čia tokiam dideliam pasaulyje. Bet mes galim sukontroliuoti tai, kaip mes jaučiamės tuo metu, kaip jisai taip elgiasi, ar ne? Arba tai veda iš proto ir nusvyra rankos, arba tu supranti, kad tai yra kažkoks etapas, kažkoks ieškojimas, kažkoks maištas galų gale. Iš kitos pusės tuos vaikus ypatingai paauglystėje, nu, ir šiaip, ir manau, kad nuo tokio mokyklėme amžyje, juos vis laik kažkas spaudžia. Reikalavimai. Draugai reikalauja būk kietas, mokytojai reikalauja būk paklusnus, ten tėvai būk patogus, tai, nu, jie turi kažkur tai būti bjaurus ir, nu, maždaug išleisti iš savęs visą tą įtampą. Taip, jaustis, galėti būti savimi, tai, tai kai juos priėmi tokius, kokie jie yra, tai tada jokio streso ten. Nu kaip, jokio streso. Nu kaip. Nu, jokios reakcijos stiprios stresinės su tai. Mes dabar jau dedam kepti, ne? Mes juos sumaskatavom, tokius gražius. Labai gražius. Ir galime. 180 laipsnių ir kiek jie laiko turėtų kepti? 15 minučių. Aš manau, kad kokių 20 minučių. Aš dabar galvoju, visada, kai kalbinu mamas čia, na ne kas kart, bet tikrai gana dažnai, pavyzdžiui, kyla klausimas apie iššūkius, auginant vieną, du, tris vaikus, na, esame turėję tų didesnių šeimų. Aš net nebejoju, kad tikrai tų iššūkių įvairiausių būna ir tas toks atsiputimas ir ta ramybė, na, kaip ir sakai, kad kartais tikrai nežinai, kaip elgtis. Kaip tu susitvarkai su tais iššūkiais? Nes paaugliai, na, aš pati turiu paauglį sūnų, kuriam yra 18 metų ir tikrai žinau, kas yra paauglystė ir kas yra paauglystės iššūkiai, bet tavo namuose tų paauglių yra kur kas daugiau. Man labai patiko, kad tu sakai, tai iššūkiai, todėl, kad būna klausimų, kad sunkumai, tai vis laik sakau, tai nesunku, tai yra intensyvu, nes vis laik tai. Tai aš iš tikrųjų, kad būčiau gera mama vaikams, aš pirmiausia stengiuosi būti gera mama savo. Gera savo. Iš tikrųjų ir tikrai labai jautriai jaučiu savo tą tokį pervargimą, kai visko per daug. Ir jeigu, tarkim, kolidoriuje man pradeda nervint batai, o jūgi visą laik daug, nes jie ateina, nusispiria ir kelios poros ir visą laik ten toks. Ir suprantu, kad čia ne apie batus. Čia reiškia, kad man visko per daug, man reikia atsitraukti, nuglostyti save. Mm-hmm. Tai jeigu pavyksta pačiai, jeigu nepavyksta, einu pasirimdą, sakau, nuglostyk dabar tu. Ir nes negali duoti, būdamas pats įtampoje. Tai labai stengiuosi tą tokį savo vidinį įtampą laikyti tos normos ribose, kad tiesiog nenorėčiau žviegti. Nes normalu kartais būna situacijų taip, kad atrodo, esu vienas įkiriai, užsimerkus garsiai ir garsiai, riekus ir tada apsiverkiau nuo to didelio streso. Ir labai buvo gražus momentas, kai visi, aišku, nedrįsta prieiti prie riekiančio žmogaus, bet vienas vaikinas paaugliukas atėjo, apsikabino irgi, ramindamas irgi apsiverkė, kad nu, tikrai susitvarkysim, nes tiesiog buvo per daug. Ir suprantu, kad čia ne apie juos, čia yra apie mane, nes jeigu aš neleidžiu savo palsėti, jeigu aš neleidžiu savo atsitraukti, jeigu neleidžiu savo daryti dalykus, kuria mane kažkaip tai užkuria ir duoda man, tai aš tiesiog sprokstu, tai labai normalu. Tai.
Bet jeigu bet yra tas poreikis pailsėti ir vis tiek turbūt, nežinau, išvažiuojai kažkur, tai kad šiek tiek atitrūktum nuo tų namų, kaip tada tu jautiesi? Ar neatrodo, kad namai sudegs, gal tavęs nebus? Žinok, jie būna daug, ta prasme, vaikai, tuo metu, kai, nu, vis tiek yra dažniausiai pilnamečių namuose ir lieka, negaliu sakyti, kad atsakingus paliekam, kažkaip tai... Kai įkrentų į gyvenimą kažkokias kitas veiklas, jie labai gražiai man ramu, man tikrai ramu, jie kažkaip tai puikiai susitvarko ir tiesiog ir nekelia tokio, tarkim, atostogas, tai mes neturim susitarimą, negalima kvaržyti ir jų ir kažką paklausti, tai prieš tai būna atsiprašau, kad trukdau ilsėtis, bet čia labai dega, reikia paklausti, bet tai būna retai, nes jie, aš labai stengiuosi, kad jie mokėtų spręsti savo problemas, jie visai gali kreiptis į mane, bet jie turi jaustis tokie tvirti, kad gali patys nuspręsti dalykus, nes, nu, aš žinau, kad jie teisingai jos nuspręs. O kokių dar susitarimų turite? Nes vis tiek turi būti kažkokie susitarimai tokioj dideliai, beje, žinau, kad ne šeimoje, o gentinės, jūs save gentimi vadinate. Šiaip labai svarbu ta asmeninė erdvė ir aš labai gerbiu vaikų asmeninį erdvę ir tą atsitraukimą, nes būna paauglystė tikrai momentų, kai kaip aš vadinu, urvo periodas, kai valgo savo kambariuose, užtrauktus užuolaidos, plėdas ant galvos ir filmai kompe. Nu, tiesiog būna tokiu. Ir aš leidžiu jiems įkristi tą laiką, nes jau iš praktikos žinau, kad jie, nu, išlis. Po kiek laiko jie išeina iš tą dienos šviesą, iš savo urvų. Bet jeigu tu metu spausčiau, tai, nu, tai būtų nesąžininga, ar ne? Nes tu atsitrauki tada, kai tau reikia to asmeninio laiko savo ir tokio. Ir lygiai taip pat aš užsidarau kambarį, sakau, einu ilsėtis. Ir kol būdavo mažesni, tai labai būdavo juokinga, kai už durų šnypždavo vienas ant kito, tyliau, mama, miega! Ir tas garsas labiau pažadina. Taip, bet, o dabar jie, nu dabar toks mano aukso amžius, jie tokie dideli jau ir nėra jokių leliukų, tai nu faina. Taip, tai čia dabar padažiukas bus? Svogūnas, česnakas, paprika, morka. Šiaip tai, žinok, dedu į padažą viską, visas daržovės, kurios pakliūna po ranką. Nu, pavyzdžiui, cukinė tokia liūdinti viena. Taip, pastoviai liūdį kokia nors cukinė. Daržovė tiesiog kažkokios, kurios po ranką, tai tiesiog labai čia. Visokios daržovės ir svarbu, kad konservuoti pomidorai ir sūris buvo. Aš tam turiu sudėti, yra morkytės, česnakas, konservuoti pomidorai, čia yra paprikos. Bet šalia viso to, kad jūs esate didžiulė šeima, tavo vyras yra fotografas. Taip. Jūs turite erdvę, kurioje jisai fotografuoja. Minėjai, kad turėjote neseniai ir atidarymą tos erdvės, ne? Uždarote su Halloween. Halloween vakarėliu, taip. Ir toje erdvėje dar ir prie visų, be visų tų fotosesijų vyksta ir tokie moterų pasibuvimai, kuriuos tu pati organizuoji. Taip, moterų stovyklos, tokios trumpos savaitgalio. Aš kažkaip labai noriu, aš labai dažnai matau tų pervargusių moterų. Pervargimas tai yra apie tai, kad prisiema visą atsakomybę ir mes bandom už viską būti atsakingos. Ir iš tikrųjų, aš labai noriu kažkaip tai, nežinau, globoti tas moteris. Kažkaip dar trūksta tau globoti. Tiesiog perduo tą žinutę, kad jeigu tu nemėlėsi savęs, tu negali būti laiminga, tu negali duoti, jeigu tu jautiesi tuščia. Tai kažkaip tai mes tas vaikas ir vadinam lengvai, aš neturiu tatuiravus turiu lengvai žodį. Ir kažkaip mums pavyksta ten atsipalaiduoti, pasileisti plaukus, jokių tokių buities reikalų ir tiesiog tada ten Rimvydo daug fotosesijų būna, tada jisai per nuotraukas parodo, kokia kiekviena moteris yra neapsakomai graži ir tikrai ir jos išsiskleidžia ten, likę ašarų būna, kad noriu ten, tarkim, tos švelnus apsinuoginimas ir noriu ir bijau ir seniai apie tai svajoju ir ten taip gražiai prarauna. Ten, iš vis moterų stovyklos tai yra kažkas tokio. Ir kartu tai yra mano pabėgimas. Labai stengiuosi, saugant save, turėti tos pabėgimo taškus tokius. Bet dar žinau, kad dabar vyks ir kažkoks renginys didelis, jau didelis labai, ne tik tai moterų savaitgalis. Tai čia yra, jo, čia yra apie globą. Dabar birželio 25-29 dienomis visoje Lietuvoje, kiekvienas Lietuvos miestas turi savo globos centrą. Ir birželio 25-29 dienomis tuose globos centruose bus renginiai ir galimybė susipažinti, daugiau sužinoti apie globą, sulaužyti stereotipus ir visus ten tiesiog daugiau pasidomėti būtent galimybę auginti ir nebiologinį vaiką.
Ir jį vainikuoja labai didelis festivalis. Kiekvienais metais vyksta vis kituose miestuose. Šiemet bus Druskininkuose. Mhm. Ir gali atvažiuoti ne tik globojančios šeimos, bet visi, kurio duomenys globa. Tai be viso to, kad jūs savo namuose rūpinatės vaikais, kad jie turėtų šeimą, jūs dar rūpinatės visais tais kitais vaikais Lietuvoje, kad jie visi turėtų. Aš esu globos ambasatorė. Mhm. Taip, tai aš galvoju, mano tas toksai kalbėjimas apie globą ir viešinimas, tai beje malūno atidarime buvo šeima, kuri sakė, seniai galvau, bet išdrįsau tada, kai pradėjau tave skaityti ir tada ir dabar ir turi globojimą vaiką ir būdintis globėjai, nes daug tų yra formų, kaip tu gali padėti tam vaikui užaugti. Tai va šiemet to festivalio tema yra suteikti sparnus, tai ne tik sparnus vaikui skrydžiui, bet ir šeima iš tikrųjų be galo daug gauni. Iš globos, globodamas vaiką, tu be galo daug gauna šeima, santykiai vyro ir moters. Suprasime, tai yra tokia galimybė gera aukti. Ir nu, tai iš tikrųjų suteikia sparnus. Ypatingai, kai tas pokytis, kai ateina vaikas, kaip sakau, išsigandęs ir susigūžęs ir paskui jisai toksai rampų šviesoje, toks visas, toksai atvira krūtine, toks visas pasitikint savimi. Tai iš tikrųjų sparnus augina ir tiem vaikam, ir tiems tėvams, kurie tos vaikus priima. Tikrai visiems. Taip. Tai va, kviečiu į Druskininkus. Birželio 29 dieną. Labai, labai gražus vaikai yra vaikai festivalis. Tai viskas, padažas jau yra pagamintas, kukuliukai jau mes jau juos galim pilti, žinok. Taip, tai dabar reikia tik apvinioti, ne? Apvalioti padažiukę. Pas, tiesiog pasislėps ją ir užbarsysiu sūrų. Čia labai svarbu, apvalot sūrų. Bet nevedėsi dar į orkaitę? Dėsiu į orkaitę, dar kokių 10 minučių, kad kukuliukai, padažas tas įsigertų į kukuliukus. Gerai. O man labai patiko, kad tu pasakėjai akimirką, kai nefilmavo kameros, kad esi laiminga gyvendama tokį gyvenimą. Tai gali va dar šiek tiek praplėsti tą, nes yra labai gražu, iš tikrųjų, kada žmogus gali sakyti, žmogus, auginantis šitokį būrį vaikų, kur galbūt, nežinau, ir aš ten, kas augina mažiau vaikų ir galvoja, kad oi, tikrai būna sudėtinga. Aš nes kartais ir vieną vaiką auginti yra tikrai labai šiaip sudėtinga. Su savim kartais būna sudėtinga. Tai va, tai ta laimė, vat tavo, kame jinai yra? Žinok, aš manau, kad labiausiai tame, kad aš išdrįsau gyventi taip, kaip aš noriu, taip, kaip aš suprantu. Nes labai dažnai mus stabdo kažkokios baimės, nesugebėsiu, nepavyks. Nu, kaip ir smagu, bet o jeigu neišeis kažkas, tai aš galvoju, tai, kad aš išdrįsau drąsiai gyventi taip, kaip noriu ir daryti dalykus ir globoje ir tame pačiame mes tą patį va, studiją malūnę, kai darėm, tai irgi toksai buvo, toksai, nežinau, visiškai nerimas į šaltą vandenį, iš tikrųjų, nes tu nežinai ir pavyks, bet nu, tokie dalykai labai pakilėja, nes tu kai kažką kuri ir kai išdrįsti kažką daryti, tokio nestandartinio, tai ir kai nori to daryti ir išdrįsti daryti, tai nu, vat, laimė apie tai. Laimė nes man apie... atrodo, kad tavo toks pilnas gyvenimas yra, taip, ar ne? Taip, labai pilnas. Viską pilnas. Ir toksai man labai patinka iš tikrųjų, kad nenobodu. Turbūt labai svarbu, kad būtų nebūtų nuobodu. Mhm. Taip, tai viskas. Ryžiai jau yra paruošti. Kukuliai taip skaniai kvepia, kad... Mes juos manau, kad galim traukti. Aš jau prašau ištraukti tuos kukulius. Eik tu savo, kaip skaniai kvepia. Mm. Pasirodo, aš moku gaminti. O dieve, kaip skanu. Žiauriai skanu. Mm-hmm. Labai skanu. Labai skanu. Tai mes... Visiem rekomenduojam. Eisim valgyti, ne? Taip. Taip, tai mes eisime su Agle valgyti. Ačiū tau. Aš man atrodo, dar kai jau nebefilmuos kameros, dar tikrai turėsiu tau daug klausimų. Man beprotiškai smagu, kad atėjai šiandien čia pas mus į svečius ir pasidalinai savo visa išmintimi. Aš tikiu, kad dar jos yra beprotiškai daug. Pamėginkite pasigaminti tokius kukulius. Labai paprasta, tikrai beprotiškai skanu. Ir žinoma, nepamirškite kitą antradienį 20 val. Įsijungti Delfi TV ir pasižiūrėti Mamų virtuvės.